Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime rugpjūčio mėnesio prognozę. Primenu, kad nuo Liepos mėnesio vis dar tęsiasi retrogradinio Merkurijaus periodas, bet nesikartosiu šioje prognozėje, visą svarbią informaciją galite rasti Liepos tarologinių prognozių pradžioje. Ten būtent yra aptariamos datos, kada rekomenduojama nieko nesiimti, kaip Merkurijus mus veikia ir kaip to negatyvaus poveikio galima išvengti. Jeigu vis dėlto neturite kitos išeities, kaip tik turėti kažkokias tai naujas pradžias, sakykime, operacijos, kelionės, buitinės technikos, elektronikos pirkimas, baldų pirkimas, remontas, automobilio taisymas, tai labai rekomenduoju mano elektroninėje parduotuvėje įsigyti retrogradinio Merkurijaus įrašytų paskaitų ciklą. Jūs galėsite klausyti laisvų laikų, kiek tik norite, kada norite ir sužinoti labai svarbius tam tikrus niuansus, į ką reiktų atkreipti dėmesį, kaip pasiruošti, kad retrogradinio Merkurijaus poveikis būtų kuo švelnesnis, kad po to neturėtumėt galvos skausmo, taisant visas tas problemas, kurias atnešė Merkurijus. Tai kas dar nebuvote apsilankę, kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai yra būtent mano paslaugų parduotuvė pagal jūsų esamą problemą, pagal jūsų poreikius bei pagal jūsų finansinę situaciją. Kiekvienas sau rasite tinkamą variantą. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Labai esu dėkinga už jūsų tokį įsitraukimą šiame kanale. Jūsų aktyvumas yra numeris 1 priežastis, kodėl šitas kanalas iki šiol vis dar gyvuoja. Ir labai tikiuosi, kad dar ilgai galėsime kartu su jumis bendrauti šiame YouTube kanale. Na, o naujus kanalo sekėjus kviečiu paspausti prenumeruoti mygtuką, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Dvyniai. Pagrindinis įvykis dvyniams rugpjūčio 1 savaitę. Mėnulio žinutė dvyniams apie jų rugpjūčio mėnesį. Bei vienas patarimas dvyniams apie jų rugpjūtį. Dvyniai, jūsų rugpjūtis bus nuostabus tiek ryšių prasme, tiek finansiškai. Pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Jums iškrenta monetų valetas. Monetų valetas rodo kažkokį impulsą, norą uždirbti, norą investuoti savo laiką, norą studijuoti, norą imtis kažko tais dėl savo finansinės ateities. Ir tuomet jums iškrenta kardų 8. Moteris yra surišta, jei kažkas trukdo judėti į priekį, arba išorinės aplinkybės, arba tiesiog kažkokie blokai esantis tos moters galvoje. Bet įsiveržė į priekį kardų riteris, labai užsidegęs kovingas žmogus. Pagaliau viskas pajuda į priekį. Kardų riteris rodo, kad galbūt pagaliau dingo tie apribojimai. Galbūt jūs tiesiog ryžtingiau, kovingiau nusiteikėt ir patikėjot savimi, kad ne, viskas, aš imuosi, aš darau, aš judu į priekį, atsibodo, va taip ir toliau sėdėti ir nieko nedaryti, taip. Kardų riteris yra toks gana agresyvus, jeigu reikia, jisai pastovės už save, pakovos už savo reikalavimus, už tam tikras taisyklės, taip, už tam tikrus teisinius reikalus, jisai padarys viską. Tai taipogi gali būti ir atkeliavusi netikėtai ir labai greitai žinia, į kurią jūs turite reaguoti iš karto, jums nėra laiko pagalvoti, taip. Bet vis tiek energetika kinta, tai yra iš tų suvaržymų pagaliau jūs galėsite išsilaisvinti. Taipogi monetų valetas reprezentuoja tas amžiaus grupės, kurioms reikia rūpesčio. Vaikai, pagyvenę tėvai ir seneliai. Tai galbūt kažkokie tai suvaržymai bus susijęs su šitu šeimos nariu, jeigu turite būtent žemės stichijos šeimos narį, būtent ožiaragį,
jautį arba mergelę. Tai vat galbūt jie buvo suvaržyti, bet pagaliau gali atkeliauti pas jūs. Galbūt jūs buvote dėl to savo šeimos nario suvaržyti, taip galbūt reikėjo jį prižiūrėti, jo rūpintis ir dėl to jūs negalėjote pajudėti, bet pagaliau jūs galite pajudėti, taip? Galbūt viens pas kitą nukeliauti, pasimatyti. Na, įvairiausios situacijos, bet panašu, kad energetika kinta iš tokios komforto ir stabilios pauzės energetikos į tokią labai aktyvią, kovingą. Antroji savaitė tai negaliu net niekaip kitaip pavadinti tokia meilė seilė. Jums iškrenta įsimylėliai dviejų žmonių ryšys, taip. Šalia jums iškrenta didysis arkanas Saulė, džiugios naujienos, gera nuotaika, pozityvumas, gausa visose gyvenimo srityse, graži išvaizda, švytėjimas iš vidaus ir iš išorės, džiaugsmas toks, kaip būdavo vaikystėj, ir šalia dar iškrenta taurių dvejetas, patikimas dviejų žmonių ryšys, fundamentas, kai galima išsipasakoti, atsiverti, taip. Na, va toks jausmas, kad pilnai būsite sutelkę savo dėmesį į asmeninius santykius, kažkam tai nauji santykiai, kažkam esami santykiai, bet toks jausmas, kad jūs pagaliau turėsite galimybę jiems skirti laiko, jeigu iki antros savaitės to laiko nebuvo. Na ir taipogi įsimylėliai yra dvynių korta ir tai yra pasirinkimas tarp dviejų variantų. Galbūt jūs turite kažkokį tai svarbų sprendimą priimti antrąją savaitę. Galbūt tame sprendime jums padės tas žmogus, antroji pusė ar kitas šeimos narys, su kuriuo turite stiprų ryšį. Bet tas priimtas sprendimas bus labai nuostabus, nes jums šviečia Saulė. Taipogi Saulė yra vaikų korta. Mes turime 2 žmonės, mes turime vaikus. Nuostabi žinia apie šeimos pagausėjimą kažkam tais gali būti. Na ir taipogi įsimylėliai yra pardavėjų korta, tai yra pirkimo pardavimo sutartys kažkokios. Galbūt kažkokios situacijos, įvykiai susiję su jumis kaip pora gali būti, taip? Ar bendra išvyka, ar kažkokie tais bendri projektai, bendros užduotis, bendri planai pajudės į priekį, taip? Viskuo jūs džiaugsitės, bus nuostabi savaitė. Trečią savaitę vėl panaši energetika, viduryje turime taurių tūzą, emocijos, teigiamos, pozityvios emocijos liejasi per kraštus ir kūryba. Tai vat gali būti toks kūrybinis impulsas, taipogi gali būti kūrybinės veiklos, kažkoksai tai atsipalaidavimas, taip vat prie vandens, ar išėjimas išgerti kavos, ar teatras, kino teatras, spektakliai, na kažkas va tokio labiau kūrybiško, taip. Ir taipogi tai gali būti nuostabi žinia, kuri jūs privers labai džiaugtis. O galbūt tiesiog jūs skrajosite padebesiais dėl gerų santykių, kažkas viskas harmonijoje atrodo, taip. Ir taipogi šalia iškrenta monetų trejetas, bandymas sukurti finansinį fundamentą. Taip vyksta darbas arba vyksta mokslai, bet praktiniai mokslai, va tokia pameistrystė, kai kolega gali mus pamokyti arba mes galime kolegą pamokyti. Monetų trejetas dažniausiai rodo ir grupę žmonių, kurie dirba su viena ir ta pačia užduotimi, taip, jie turi tą bendrą tikslą. Ir taipogi jums iškrenta didysis arkanas Velnias. Velnias rodo aistringus santykius, tai gali būti, kad žiežirba vėl jūsų santykiuose įsiplieks. Taipogi Velnias rodo didžiulį fokusą į pinigus. Jeigu jūs būsite trečią savaitę fokusuoti į pinigus, tai jūs turėsite kažkokią ar kūrybinę gyslelę, ar jums labai patiks tai, ką jūs darote, širdžiai bus miela, taip, kaip jūsų hobis. Nes mes matome, kad moteris nori sukurti tą fundamentą taip iš monetų trejeto, mes matome tą didžiulį apsėdimą pinigais ir mes matome tas pozityves emocijas trykštančias per kraštus. Taipogi Velnias yra institucijos tokios kaip bankas ar valstybinės institucijos, kurios turi mums įtaką. Tai galbūt jūs
kuriate savo verslą, taip, ir kažkas tai malonaus nutinka susijusio su tom institucijom. Ar jūs gaunate leidimą pradėti, ar jūs gaunate paramą, pašalpą, ar jūs gaunate kažkokią labai naudingą pagalbą, taip, kažkur jie gal jūs nukreipia, kažkas labai malonaus. Bet tuo pačiu reikia nepamiršti, kad velnias vis dėlto yra mūsų visos pagundos, žalingi įpročiai, toksiški, per daug kontroliuojantys žmonės esantis aplink mus. Bet nemanau, kad čia bus kažkas toksiško, nes jūs labai džiaugiatės. Taip, ta taurė rodo, kad greičiausiai velnias nereprezentuos kažko tais toksiško. Aišku, gali būti žalingi įpročiai, kad iš to džiaugsmo ir to noro kažką sukurti jūs galite gal per daug atsipalaiduoti ir nueiti ne tą kryptimį. Tai tvardykite save, taip, nepadauginkite alkoholio, čia eina net ir kalba apie tokius dalykus kaip cukrus, energetiniai gėrimai, jeigu jų per daug, taip, greitas maistas, nesveikas maistas, viskas, kas yra būtent tos mūsų pagundos ir ką jūs įsivaizduojat kaip žalingą įprotį. Tai labai svarbu trečiąją savaitę atkreipti dėmesį į tai, taip, kad tiesiog per daug neatsipalaiduotumėt ir po to nenueitumėt negerų kelių. Ir paskutinė savaitė pas jūs pilnai finansinė savaitė. Toks jausmas, kad tą, kai jūs pradėjote mėnesio pradžioje, taip ruošėte, investavote, galbūt dirbote, kad pasiektų rezultato, tuomet tas bandymas sukurti tą fundamentą jums pilnai atsipirks paskutinėje savaitę. Jums iškrenta visų pirma tas pats monetų trejetas, šita korta, taip, grupinis darbas, bendradarbiavimas, bandymas sukurti kažką tai stabilaus. Tai panašu, kad greičiausiai turėsite grupę žmonių, kurie jums padės, taip. Jie gali būti jūsų kolegos, jie gali būti jūsų artimieji, priklauso ar samdomas darbas, ar jūsų asmenis kažkoksai tai verslas. Arba tiesiog vėlgi lieka tas pats fokusas, tiek čia sukurti finansinį saugumą, taip? Ir tuomet iškrenta monetų šešetas. Monetų šešetas yra finansiniai energetiniai mainai, kad arba jūs gausite pinigų, arba jūs užsimsite labdarą, parama. Nesvarbu, kurioje pusėje esate, jums yra gerai. Taip, jeigu jūs neturėsite pinigų, bus žmonės, kurie jums duos tų pinigų. Jeigu jūs turite pinigų, jūs turėsite pakankamai, kad dar ir galėtumėte pasirūpinti kitais. Taip, būtent labdara, parama, kažkokie tais geri darbai duoda mums tą pilnatvės jausmą, kad mes ne šiaip savo čia gyvename, kad mes darome tikrai kažką svarbaus. Taip, ir paskutinioji korta yra monetų devynetas, iš vis pinigai didžiausia, taip, trejetas, šešetas ir tuomet jau nukeliaujam į devynetą. Puikiai korta tiem, kurie turi savo verslą. Apskritai moteris, matome, yra atsipalaidavusi, nes jinai turi pinigų, bet jinai gali palepinti save. Jinai nebijo, kad jeigu aš dabar nukeliausiu į spa, jeigu aš nusipirksiu savo kažką gražaus, kažkaip kitaip save palepinsiu, kad aš nebeturėsiu santaupų ar nebeturėsiu pinigų maistui. Taip, ne, jinai gali gauti kažkokią tais išmoką didelę, jinai gali gauti gerą pelną paskutinėje savaitę, taip, jinai gali gauti kažkokią premiją. Jūsų pinigai išauga. Ir atsiranda tokia ramybė ir pasitikėjimas savimi ir toks aukštesnis statusas, taip, galimybė net įsigyti kažkokių tais prabangos daiktų. Ir panašu, kad jums pavyks ir bendradarbiauti, ir padėti kažkam tais finansiškai, tie energetiniai mainai, taip, dalinimasis, kad tas ciklas visada piniginis suktųsi. Ir jūs dar po to gausite su kaupu taip iš savo būtent darbo, iš savo verslo, ar netikėtai, jūs kažkam tais duosite pinigų, taip, kažkokia tais parama užsiimsite ir po to jūs irgi gausite iš kažko tais su kaupu, taip, per kažkur pas jūs gali ateiti. Ir jūsų mėnulio žinutė. Dažnai geriausi dalykai nutinka tuomet, kai jaučiamės nepatogiausiai.
Na, ta pirmoji savaitė, kai jūs jaučiatės apriboti, kažkas negerai, bet vis dėlto jūs taip karingai nusiteikėt ar kažkokia tai žinia, į kurią reikia reaguoti labai greitai, taip, ir jūs susitvarkot. Mėnesio energetika, ta prasme, visiškai pasikeičia, jokių apribojimų, jūs tiesiog auginat savo finansus, gerinat savo santykius, einat savo tikslo link. Na ir jūsų mėnesio patarimas. Jums iškrito tas pats monetų valetas, būtent ta pirmoji jūsų korta. Na ir tai yra vaikas, kuris yra žingeidus, kuris tiki, kad geri dalykai neateina per dieną, kad reikia įdėti daug pastangų, stabiliai, užtikrintai dirbti savo tikslo link. Vat būtent todėl ši korta gali reprezentuoti ir studijas, taip? Nes, sunku yra mokytis ne vienerius metus, taip, ir tu nematai tos grąžos iš karto, bet tu žinai, kad kai pabaigsi, tu tikrai turėsi didesnės galimybės, taip, kad atsiveria visai kiti horizontai. Tai dėl to ir šitas monetų valetas turi tą tokią mintį, kad geriems dalykams reikia laiko, bet jeigu jūs dabar pradėsite, perspektyvos bus nuostabios. Pamastykite, kaip jūs galite šiandien prisidėti prie savo geresnės ateities. Ar finansinės, ar sveikatos, taip, čia gali būti tiek sveikata, tiek finansai. Kaip jūs galite rūpintis savo sveikata, vaikščioti, valgyti kažką tais kitokio, taip. Kaip jūs galite pasirūpinti savo emocinę būseną, kad po to dėl streso nekiltų jokių tais sveikatos sutrikimų. Na ir vėlgi, kaip jūs galite pasirūpinti savo finansinę padėtimi. Galbūt jūs galite kažkur tais investuoti, galbūt jūs galite taupyti kiekvieną mėnesį, atidžiau skaičiuoti, valdyti savo biudžetą, taip. Būti žingeidus, pradėti kažką tai studijuoti, mokytis. Visi šitie dalykai, taip, pamastykite, ką jūs galite pradėti rugpjūčio mėnesį, kad po to turėtumėt labai labai nuostabų rezultatą. Bet panašu, kad jums ilgai laukti nereikės, nes nuo šitos kortos jūsų mėnesis prasideda, nuo monetų valeto, ir pasižiūrėkite, jūs užaugote iki monetų 9 labai aukštų finansų. Tai dvyniai, toks jausmas, kad net nereikia sėkmės linkėti, taip, nes sėkmė bus su jumis, bet vis tiek linkiu jums didžiausios sėkmės rugpjūčio mėnesį. Džiaukitės gyvenimu, eikit savo tikslų link, viskas yra įmanoma. Tai didžiausios jums sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o tie, kurie žiūrėjote prognozę YouTube kanale, kviečiu apsilankyti savo paslaugų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir pamatyti visas šias prognozes anksčiau laiko. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.